sumanytą ženklą sukurti iš vaikų piešinių ir su profesionaliu dailininku jį stilizuoti. Rengdami medžiagą programos dalyviams pasidomėjome, kokią informaciją gauna apie ūkinius gyvūnus 1-8 klasės moksleiviai. Nustebome. Yra daugiau informacijos apie egzotinių kraštų gyvūniją, nei apie Lietuvos ūkiuose laikomus ūkinius gyvūnus. Kartu su piešiniais vaikai siūlo ir programų šūkį. Atrenkami geriausi darbai ir pagal juos sukuriamas šviečiamosios gyvulininkystės programos logotipas bei šūkis Augink, rūpinkis, mylėk. Per vasarą sukuriama, parengiama ir paženklinama logotipais visa metodinė medžiaga ir edukacijai skirtos priemonės. Rugsėjį į Žemės ūkio ministeriją pakviečiami konkurso nugalėtojai. Komisijos geriausiai vertintų piešinių ir šūkių autoriai. Juos Žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitienė apdovanoja kompiuteriais. Pirmiausia, siekiam, kad vaikai jaunoji karta, kuri dar tik tai auganti, žinotų, susipažintų, ką reiškia iš vis gyvulininkystė, kad žinotų, iš kur atsiranda pienas, iš kur atsiranda jogurtas, varškės, sūrelis. Aš nupiešiau tą piešinį dėl to, kad mano tėtis augina labai daug kalvyčių ir gyvuliukų. Mokinukai lanko žemės ūkio bendrovės, ūkininkų ūkius, eksperimentinius ūkius, įvairias laboratorijas ir žirgynus. Mokykloje matom pakankamai daug vaikų sutinkam, kurie netgi karvės nuo kiaulės neskiria. Man patiko labiausiai veršiukai ir karvės ir vienas bulius, nes jie tokie labai mėly, tokie žiauriai. Į vaikų lopšelius, darželius atkeliauja mažųjų gyvūnėlių parodos. Šitos programos aktyvumas buvo didžiulis. Net mes patys nesitikėjom, kad tiek daug kolektyvų, tiek daug vaikų dalyvaus programoje. Norim padėkoti ir tiek vaikų darželių, tiek mokyklų vadovams ir auklėtojam, mokytojam, kad šitaip įdomiai įtraukia vaikus į šitą šviečiamąją programą. Taip pat, aišku, noriu padėkoti ir ūkininkam, kurie priėmė ir pademonstravo pačius ūkius ir parodė auginamus gyvūnėlius. Tai manau, kad iš tikrųjų vaikų ateičiai, Lietuvos ateičiai labai svariai pasitarnau. Man labai patiko karvės ir labai patiko ten apie tos auskarus. Programos dalyviai per 2015-2016 mokslo metus suorganizuoja net 487 renginius. Papildomai 62 išvykos bei parodos surengiamos programos lėšomis. Programos vykdytojų pastangomis šiose išvykose ir parodose sudalyvauja dar beveik 2000 vaikų.